keturių sienų. Laidą Tarp keturių sienų remia nekilnojamojo turto paslaugų tinklas Capital. Gerą dieną, žinių radijo klausytojams, žinių radijo studija, kurioje nekilnojamo turto laida Tarp keturių sienų. Aš nekilnojamo turto brokeris Mantas Mikočiūnas ir mūsų laidos svečias Konstat partneris advokatas Robertas Naruševičius. Sveiki, advokate. Labą dieną. Norėjau paklausti, kaip šiandieną, ir mes padiskutuosim to pačiu tą temą, nuomos sutartį su ukrainiečiams ir ką svarbu žinoti bei numatyti. Kokių klausimų dažniausiai sulaukėte ir su kokiais klausimais dažniausiai susidurėt, kas liečia? Ko gero, šiai dienai pats opiausias klausimas yra būtent ar ukrainiečiai galės susimokėti už nuomą. Ar bus mokus nuomininkai? Ar bus mokus nuomininkai? Taip, bet ar bus mokus nuomininkai ir kas iš to iškyla, mes apie tai šiandien ir pašnekėsim, būtent iš teisinės pusės, nes Robertas yra ne tik partneris, bet ir advokatas, turintis su tuo patirties. Tai iš teisinės pusės, kaip tos nuomos sutartys turėtų atrodyti ir ar verta bijoti iš tikrųjų būstų savininkams ukrainiečių kaip nuomininkų? Iš patirties, kiek mūsų kontora susidūrus yra šiai dienai, tai netgi sakyčiau, ukrainiečiai geresni nuomininkai negu lietuviai dėl keletos priežasčių. Tai visų pirma, ta pagrindinė priežastis, kadangi vyksta karas, žmonės bėga, stengiasi rasti tą prieglobstį Lietuvoje ir viena vertus jie linkia laikytis įsipareigojimų netgi labiau negu lietuviai. Nes supraskim, būna tokių situacijų, kad ir gali būti tokių situacijų, kai nutrauks nuomos sutartį su ukrainiečiu ir ką jam teks daryti toliau. Jis neturi užnugario, neturi teisinį užnugario, nežinot, jurisdikcijos. Todėl netgi šie nuomininkai laikosi, sakyčiau, įsipareigojimų, kiek teko girdėti, žymiai geriau vadovavosi sutartimi ir yra gerokai patrauklesnis, sakyčiau, nuomininkas. Todėl bijoti šių dienų ukrainiečių dėl to, kad jie atvažiuoja kaip pabėgėliai, atvažiuoja su vaikais, ar netgi atvažiuoja kaip dalis mano be pinigų, tai yra, sakyčiau, be pagrindo laužti argumentai ir tai žmonėmis reikia pasitikėti. Nes jeigu jis pasitikėsim, jie tikrai neliks skolingi, o kaip žinia, galbūt karo pradžioje buvo taip, kad dalis ukrainiečių važiuodavo panaudos pagrindais, tai yra neatlygintinai gyvendamų. Šiai dienai ta situacija iš esmės yra pasikeitus. Tai manyčiau, kad bijotis ukrainiečių kaip tokių nuomininkų tai neverta. Supratau. Gerai, bet kaip tada, kokie argumentai turėtų būti tiem žmonėm, kurie sako, tai o iš kur pas juos pinigai, jiegi iš nuo karo bėga, jiegi neturi jokių pajamų ir tai yra paprasti žmonės. Gerai, jeigu bus tie, kurie turi santaupų, bet o jeigu ne? Tai jeigu žmogus neturi teisinių galimybių arba kaip šiuo atveju yra pabėgėlis, tai nereiškia, kad jo finansinė padėtis gali būti bloga. Kaip žinoma, nemažai yra įstaigų Lietuvoje, kurios finansuoja, padeda. Tas pats stiprus kartu finansuoja iš dalies. Tai kitas dalykas, ukrainiečiai ir lietuviai, teisinė prasme, atsakomybė yra vienoda. Tai finansinis aspektas, sakyčiau, nėra pagrindinis. Šiai dienai, kaip žinia, Vilniaus miesto savivaldybė, taip pat kitos tai bus savivaldybės taiko tas lengvatinės sąlygas, kad antrą mėnesį mokama 150 eurų suma, jeigu panaudos santykių iš nuomo į būstą, sudėkia tiksliau būstą, už kiekvieną paskesnį narą po 50 eurų sumą. Tai sakyčiau, bijoti šiai dienai dėl to, kad jie bėga ir yra nepatrauklus, tai nėra jokio pagrindo teisinio. Gal yra jau kažkokių pavyzdžių įvykusių, kurie dėl kokių kreipėsi būtent nuomotojai, tai yra būstų savininkai, ryšim su pat nūdienos aktualijo? Mūsų atveju kreipiasi gan dažnai nuomininkai lietuviai, kurie nori sudaryti sutartis ukrainiečių vardu. Tai yra, kad sudarę sutartis galėtų tame būte gyventi ukrainietis. Tai paprasčiau kalbant, aš ateinu kaip nuomininkas ir sakau,
aš mokėsiu už būtą, nuomosiuos šį būtą, bet gyvensiu ne aš. Visiškai teisingai. Ir nėra ta situacija prašoma pagelbėti, kaip teisiškai apsirašyti tą situaciją. Nes, kaip žinia, nuomos sutartyse dažnai numatoma, kad gyvens konkretus asmuo arba konkretus asmenys. Taip. Tai, sakyčiau, netgi lietuvių požiūris šiek tiek, kai ateina nuomininkas, jis sako, gyvensiu ne aš, o gyvens ukrainietis, pasikeičiu. Bet iš teisinio aspektu, jeigu nuomininkas lietuvis ir sakosi, aš gyvensiu ukrainietis, tai sutartyje apsibrėžiama, kad kas gyvens, kokiu laikotarpiu gyvens, ir teisiniai klausimai susijęs su iškeldinimu ar ten netesybom taip pat apsibrėžiami, nes tu įsipareigojimus prisima nuomininkų šiuo atveju. Vienintelė baime, kad neteitų daugiau gyventi ukrainiečių. Negu parašyta ten sutartyje. Negu parašyta sutartyje, taip. Bet čia labiau jau turbūt susiję su būsto nusidėvėjimu. Taip, čia su greičiausiai ir daugiausia klausimų būtų susijęs su nusidėvėjimu. Čia ypatingai turbūt dar iš anksčiau yra tokia vat kilus baime, kad statybininkai atvažiuoja ir ten po 4, po 5 į kambarį apsigyvena, tai ten būte būna ir po 8, ir po 12 žmonių gyvena, jie tik tai pernakvot, nusipraus ir vėl važiuoja į statybas, tai vat tokių gal atveju labiau nenori žmonės tą įsivaizduodami arba tiesiog galbūt painiodami ir miksuodami šitas situacijas, jie mato ir tokią baimę, bet aš kiek bent jau teko girdėti, dažniausiai atvažiuoja šeimomis ir 2, 3, 4, maksimum 5 turbūt žmonės. Dažniausiai taip, ties stereotipas, kaip ir minėjot, galiojantis yra, kad atvažiuos gyvens 8 žmonės, tai vėlgi nepamirškim, kad fronte vyksta karas, dažniausiai važiuoja Lietuvą motina su vaikais. Tai 3-4 žmonės. Seneliai kartais dar būna. Seneliai kartais, taip, pagrindė. Baimės dėl to visiškai reikėtų neturėti. Kita vertus, išnuomos būtų tokiais pagrindais, tai niekas nedraudžia tau apsilankyti. Įvertinti situaciją, pasižiūrėti, kiek žmonių gyvena. Klausimas tada teisinis dėl sutarties kalbos. Dabar, kad tvarkingai būtų sudaryta nuomos sutartis, abi dvi šalys turi žinoti, kas joje parašyta. Tai lietuvių kalba, turbūt tik lietuvių kalba sudaryta sutarties greičiausiai neužtenka. Ar aš klystu? Ryšim su tuo, jeigu turtas nuomos yra užsieniečiui, paprastai sudaromo sutartis dviemis kalbomis. Tai jeigu imsim domen, kad ukrainietis atvažiuoja į Lietuvą, nori pasirašyti sutartį, dažniausiai naudojama ta dvikalbė sutartis, tai yra lietuvių, rusų, ukrainiečių kalbomis. Sakyčiau. Taip, bet čia norėčiau ir sustoti truputėlį. Tai rusų ar ukrainiečių kalba? Nes atvažiuoja tai ukrainietis ir ar čia jau galima traktuoti kaip faktą, kad jisai tikrai moka ir supranta rusiškai? Ar po to jisai gali, jeigu kartais atsitiktų kažkokių tai nesklandumų, jisai gali sakyti, tai nu, čia gal tau atrodė, kad aš suprantu rusiškai, bet aš gal nesuprantu rusiškai, čia nėra mano gimtoji kalba. Aš pasakysiu kitaip, netgi gal ne rusų, ukrainiečių, bet anglų, lietuvių anglų kalba, tarptautinė kalba ir neretai jaunesni žmonės puikiai supranta, puikiai žino tą kalbą ir kodėl būtent dvi kalbos naudojamos, tai viena vertus dėl to, kad paaiškinus vienai pusiai kyla klausimų. Ta, ką pasakėjai, nebūtinai tas bus užfiksuot. Todėl įsitikint tikrai sutarties šalies ketinimais galima tik tai, kai sutarties kalba yra suprantama. Tai dėl to tas modelis, kad pasirenkamas dviejų kalbų galiojimas yra dažna. Kas dar svarbu yra tokiu atveju, pasirašyti tai, kuri kalba turės teisinę galią teisme. Nes jeigu šiuo atveju imsim lietuvių anglų kalbomis, taip, gali būti teksto suvokimas vienas anglų kalba, kitas lietuvių kalba. Tai reikia atkreipti dėmesį, kad jeigu bus parašyta, kad lietuvių kalba turi pirmenybę, tai visi teksto anglų kalbos neiškumai bus nevertinami, bus tiesiog naudojamas lietuvių kalba teisme, kaip pirmenybinė kalba. O
kalbos būtinumas užsienio tai tam, kad kita šalis suprastų terminus, išsikraustymą, nuomos kainą, sąlygas, taip toliau ir panašiai. Tai valstybinė kalba privaloma yra, o paprastai užsienio kalba naudojama dažniausiai mūsų atveju, kai sudaroma sutartis su užsieniečiais. Gerai, o pereikim toliau tada prie pačios sutarties subtilybių ir depozitas arba avansas, kaip kiti vadina, kokia jo yra funkcija ir ar nevertėtų čia tokiose situacijose jo galbūt didesnio negu įprastai imti iš nuomininkų, apsisaugant, sakykime, apsidraudžiant savo rizikas, nes taip įprastai rinkoje nuo vieno iki dviejų mėnesių dydžio depozitas imamas. Ten, sakykime, brangesnių būtų arba tų ypatingai būtų, kuriuose yra daugiau ką, sakykime, sulaužyti, sugadinti, naujai remontas padarytas, palikti visi nauji, ten, sakykime, baldai, būtinė technika, įprastai imama dviejų mėnesių nuomos depozitas. Jeigu yra paprastesnis kažkoks būtas, tai vieno mėnesio. Kaip šitoj situacijoje? Taip, tas depozitas, jo funkcija yra garantuoti, sumažinti riziką, kad išsikraustymo atveju nebus galima išsieškoti arba patenkinti atsiradusios žalos nuostolius. Tai kitaip tariant, jeigu kažkas bus sugadinta arba nebus sumokėti komunaliniai mokesčiai arba nuomos mokestis, tai bus panaudoti tie depozito pinigai. Dabar dėl nuomos dydžio, taip, praktikui paprastai dviejų, vieno mėnesio dažniausiai. Prestižinės klasės būtuose teko susidurti su 4 mėnesio dydžiu. Būna, bet čia yra išimtis jau. Ir 3, 4, kartais net ir pusės metų būna. Taip, tai čia toks dalykas. Kas svarbu iš nuomininko pusės, tai svarbu įsitikinti, ar nuomotojas yra būtent turto savininkas. O kodėl? Nes pasitaiko atveju, kad depozitą pasiėmo nesusijęs asmuo ir pasirodo, kad būstas yra subnuomojama. O subnuoma kartais, ne kartais, bet dažniausiai atveju yra negalima. Tai va čia tada kyla klausimas, o kam už sumoku depozitą? Ir ar tas depozitas vėliau, ar tą depozitą vėliau galėsiu atgauti? Tai sakyčiau, tai tokie būtų galbūt aspektai nuomininkui pasidomėti, paprašant. Bet subnuoma jinai yra galima, jeigu man tą suteikia savininkas. Jeigu savininkas sutartyje nurodo, kad taip, subnuoma galima, tai taip, nes iš to subnuomos kai kurie bando pralopti, tai yra nuomininkai. Subnuomuoja būtą, papildomai iš to užsidirbdami pajamas. Tai teko taip pat susidurti. Pernuomodami? Jo, paprasčiausiai pernuomoja už didesnę kainą. O tikrasis nuomotojas to fakto net nežino. Nu, neretai būna išvyksta į užsienį ir domėtis nesidomi, kadangi gauna mokestį už būstą, jam to pilnai pakanka. Gerai, bet jeigu mes čia kalbėsim konkrečiai apie nuomą ukrainiečiams, ar depozitas turi svarbią reikšmę? Sakyčiau, taip ir ne. Nes žinant, kokie asmenys dažniausiai šiomis dienomis nuomojasi būstą, tai jie labiau išsigandę, jie labiau linkę laikytis įsipareigojimų, juolab, kad viena iš sąlygų dažnai būna nuomos sutartyje negadinti, nemažinti turto vertės, mokėti komunalinius. Tai šiuo aspektu, žinoma, laikotarpis nėra dar didelis. Tai įsipareigojimų prasme jie laikosi. Kitas dalykas, dėl ko depozitas yra patrauklus, jeigu sutartyje šalis išsikrausto ir nepažydžia, nepablogina būsto, jis yra gražinamas. Taip, ir čia vat, labai svarbu turbūt yra paminėti, kad depozitas tai nėra paskutinio ar paskutinių mėnesių užskaitimas nuomos, kaip dažnai daug kas daro, o tai yra depozito prasmė, sakykime, ir tikslas yra gražinti jį tada, kai nuomininkas atiduoda tokias patalpas, kokias ir išsinomavojo, neskaitant natūralaus nusidėvėjimą. Teisingai, nes depozitas jisai garantijos funkciją atlieka, bet ne pats faktas, kad tu gali paimti už 2 mėnesius likus sutarties, iki sutarties pabaigos arba įskaityti, tarkim. Bet kokiu atveju sutartį vykdant tinkamai, tu depozitą gražini.
Gyvenamosios vietos deklaravimas. Ar gali kažkokių nemalonumų sukelti pačiam savininkui? Nes įprastai jie iš Ukrainos atvykstantiems žmonėms, jiems reikalingas gyvenamosios vietos deklaravimas dėl gavimo ilgalaikio galimybę gyventi, sakykime, leidimo gyventi migracijos tarnyboje. Gyventi tam, kad leisti vaikus į darželį, į mokyklą, tai yra privaloma. Pasakysiu taip, kad prasidėjus tai bangai Baltarusių važiavimo Lietuvą dėl galiojančios santvarkos kaiminė šalyje, dažnas lietuvis bijojo, nes nežino, o kaip reikės gyventi, kai žmogus užsienietis jau deklaruosis gyvenamą vietą. Bet noriu pasakyti iš teisinės pusės, tai jokio į apsunkinimo tai nesudaro. Nes dažnai gyvenamosios vietos deklaravimas sutampa su sutarties laikotarpiu. Tai yra pasibaigus nuomos sutarčiai, žmogų tu gali išdeklaruoti. Tu labiau, kad jeigu net ir nesibaigus sutartis ir dėl kažkokių priežasčių tau pradeda kelti įtarimą tas nuomininkas, iš principo bet kada gali savininkas išdeklaruoti? Ne, tikrai taip, nes išdeklaravimas kaip po toks galimas tiek seniūnijai, tiek elektroniniu būdu, tiek Vilniaus miesto savivaldybė. Ir apsunkinimų kažkokių papildomų, kad tas asmo deklaravęsis ir kad jį bus galima sudėtingiau užkraustyti negu lietuvį, tai yra, sakyčiau, mitas. Ir procedūra, čia va dar vienas klausimas, jau matau, po truputį einam į pabaigą, bet norisi kuo daugiau paklausti. Dažnai bijoma, va, kaip ir pats minėjai, atvyksta mamos su vaikais. Dažnai atvyksta nepilnamečiai vaikai. Bijoma yra nepilnamečių vaikų. Trumpai apie tai. Procedūra, mano žiniom, niekom nesiskiria nuo to, jeigu tai jo lietuviai su nepilnamečiais vaikais apsigyventi. Tai ar užsienietis, ar lietuvis, teisinė prasme reglamentavimas yra analogiškas. Tai yra susiklošio situacijai dažnai, jeigu nemokamas nuomos mokestis ir asmuo, tarkim, piktybiškai neišsikrausto, tuomet yra vienintelis kelias, tai kaip ir Lietuvos nuomotojam, nuomininkam arba užsieniečiam, šiuo atveju trečių valstybių piliečiam, jeigu kalbame konkrečiai apie Ukrainą, Baltarusiją, kreiptis į teismą su prašymu iškeldinti asmenį. Žinoma, galbūt procedūra nėra ta prasme patraukli. Skamba ne pati patraukliausia. Vėlgi, teismo kaštai, advokato kaštai, bei tos emocijos. Ir klausimas, kokį būstą jūs rasite po to, kai tie asmenys bus iškeldinti, nes neužtenka kartais teismo sprendimo. Po teismo sprendimo reikia priversnai kreiptis į antstolį, su antstolio pagalba. Tai čia galbūt yra daugiau ta emocinė pusė, kuri yra nepatraukli. Bet ir finansinė, nes va, sekantis mano klausimas su išieškojimu. Dabar jeigu mes turim iškelinti, patiriam išlaidas, advokatas, o jeigu randam kažkokį dar, sakykim, sugadintą turtą, neapmokėtas terminas tas, per kurį gyveno, susidaro kažkokią sumą, kurią man reikia išsieškoti, kokios išsieškojimo galimybės iš ne Europos Sąjungos piliečių. Tai čia irgi yra tas toks klausimas. Čia jau skirtumas yra. Taip, čia skirtumas yra. Tas skirtumas yra skaudesnis. Ta prasme, finansinė prasme. Nes trečių valstybių šalių piliečiai ir Europos Sąjungos piliečiai išieškojimo prasme tai yra du skirtingi institutai. Nes jeigu mes gausime teigiamą teismo sprendimą, tarkim Lietuvoje, kadangi sutartyje būsime nusimatę, tarkim, kaip pavyzdys, kad galioja Lietuvos teisė, aš kreipiuosi Lietuvos teismą. Tai gavus jau teigiamą teismo sprendimą, klausimas yra, ar pavyks išieškoti, nes išieškojimas perkeliamas yra tos valstybės jurisdikcija. Tai yra, reikia pripažinti teismo sprendimą, pripažinus teismo sprendimą gauti vykdomą raštą, ir tada tą vykdomą raštą pateikti atitinkamai išieškojimo institucijom, tai yra antstoliui. Tai va čia to reglamentavimo Lietuvoje esantis nuomotojas nežino, tai vėlgi našta kreiptis į tos valstybės advokatą, teisininką, kuris galėtų pagelbėti. Tai va čia ir susidurim su tuo problematiniu aspektu. Ir žmonės dažnai nuomodami butus ir bijosi. Ir tas nepatrauklumas ir yra tas. Bet kaip pagelbėti, sakyčiau, tai didinkit
prašykite didesnį depozito dydžio ir vėlgi reguliarus, tarkim, vizitavimas buto, kas porą mėnesių įsitikinant, kas gyvena, kokie asmenys gyvena ir kaip sekasi tvarkyti su turtu. Aš dar nuo savęs pridėčiau, kad pabendraukėt su nuomininkais dar prieš pradedant nuomoti, nes aš manau, kad dažnu atveju patys žmonės iš savęs parodys ir ar randat bendrą kalbą ar ne, ar susikalbat ar ne. Tai ačiū labai Robertui Naruševičiui, Konstat partneriui ir advokatui už tai, kad mums šiandieną pažėrė patarimų. O aš nekilnojamo turto brokeris Mantas Mikočiūnas ir laida Tarp keturių sienų. Atsisveikinu, susiklausysim ir susimatysim po savaitės kitą antradienį. Viso geriausio. Ačiū, grazinos. Tarp keturių sienų. Laidą Tarp keturių sienų remia nekilnojamojo turto paslaugų tinklas Capital.